11 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Dabar paskutinis iš tikinčiųjų, niekuo nenusipelnęs, kreipdamasis mintyse į pirmykštį mano sukūrimą iš nebūties, kūrėjo ranka, lūkestingai viliuosi, kad Jėzus Kristus gali padaryti, kaip įsigeis. Ir panašiai kaip įkvėptas Pauliaus, o pamokytas Dovido, aš tikėjau, dėl to aš sakiau, taip ir dabar ties tikiu, kad jų gyvosios maldos tikint padės man pažinti ir galę jo prisikėlimo, kaip apaštalas sakė, ir buvimą jo kančiose. Ir kas po to seka? Su tuo siejasi ir sutampa tikroji tikyba, ir šitas naujas šaukinys iš nuodėmių į apsivalymą, iš piktadaryščių į dorą, iš suteptumo į tyrumą, iš neatlyginamos mirtinų nuodėmių skolos į palaimą be pasmerkimų, iš vergiškų pančių į dangišką laisvę. O iš tikro, ar negražesnė už žodį ir mintį, Dievui mylint ir padedant nuvalytą nuo tamsių abejonės myglų širdis nusidėlių, kursai besijuokiančia burna tuo pačiu rauda sieloje atgailaudamas. Nors ir dribo jis visų savo nuodėmių svorių nuo žavingo šventumo viršūnės į naujų nenuplaunamų nuodėmių pražutingąją Sietuvą, tačiau dvasioj ir mintise, kaip šviesos kibirkštis, vos blyksi viltis išsigelbėti. Panašiai kaip garsus ir įstabus ugnies verpetas, kuris aukščiausiojo valios stebuklu nusileido ir sukietėjo giliam tuščio šulinio dugne. Šit kodėl visiškai nusiminęs ir praradęs malonės lūkestį nusidėlis, kurį apleido palaimos viltis, gali tikėtis iš naujų duotųjų garbės puošmenų. Ne šita vilties kibirkštis, kurstanti nusidėlio širdį, įžiepta jame Dievo, tam, kad skelbtų visą galinčią jėgą. Šituos smilkalus viešpats labiau vertina nei visus kvapniuosius aliejus arba mišinius kitados sutaisytus į smulkiausių dulkelių atnašavimus Kinijoje. Visa tai primena atgailos sutrintų sielų formas. Štai kodėl ir paklausi išgelbėtojas neregius. Ar tikite, kad galiu tai padaryti? Ir dovanojo šviesą akims tik gavęs tikėjimo ustatą. Kas gali būti mums gyviesiems neįtikinamesnio, nei keturdienio lavonų prikėlimas iš mirusių? Tačiau Morta ir Marija, giliai tikinčios seserys, puolusios prie sutvertojo kojų, umai pamatė visą dieviškosios šlovės paveikslą, prisikėlus jų broliui. O čia, šiapusiniam gyvenime, dieviškosios palaimos viltis išlieka net nusidėjus, ką paliudyja galingiai. Pirmiausia Anakas, paskui Aaronas, po jo Dovidas, Petras, su jais jaunėlis Eleazaras, kuris įgydamas didžiojo Dievo malonę tapo liudytojų vyresniesiems. Nėra reikalo čia priminti sakmę apie sūnų paklydėlį, o ir paklydėlę, kuri nusipelnė liaupsis, ir mokesčių rinkėją maloningojų paminėtą, ir palaimintojį plėšiką, kuris išleisdamas kvapą buvo apvainikuotas. Ir netgi tuos, kurie dalyvavo neišperkamoj nuodėmėj žudant Dievą, greta pirmai tarp išrinktųjų Paulių, kitados buvusis tarp meldžių užtarėjo. Vieni iš jų smuko, bet pažinę teisyną atsitiesi. Tūkstantį kartų aplenkdami senraščio maldininkus, kalbant apie Anaką, kuris laikė šventų senų papročių, prisiminkime, kad visų artimiausiai buvo jam mūsų pirmojo tėvo pamokymai.
Pripažinęs pirmojo žmogaus nuodėmę ir sunkiomis kančiomis už ją užmokėjęs, jis ne tik išteisintas, palaidotas žemėj, bet iš kankintojų savo kūnų pergalės mirtį dangun buvo paimtas ir tapo amžinojo žmonėms dovanoto gyvenimo pranašu. Kiti dėl nebrandaus amžiaus ilgai dar gyveno, tačiau atėjus jų laikui, užuot nublokšti į bedugnę, į sunkaus negandingo gyvenimo iškelti į dausas. Ir jeigu tikėjimas nuodėmių išpirkimu jau tada buvo toks tvirtas, kad niekinga esybė paversdavo auksu, įsprausdamas į mūsų sielas dieviškosios malonės karališką atvaizdą, vertė mūsų prigimti, linkusią pasiduoti šitono pinklėms, neįbauginama, tvirtai tikinčia. Tad kokią didelę viltį įkvėpė dabar mums ši aiškioji šviesa, niekuo neužtamsinta, pažadėtoji viešpaties Kristaus. Mūsų žemiško, dangiško rūpintojo, užtarėjo gyvo ir amžino. Šit kodėl giliai mumise glūdi paslėptas viešpatis žodis, testamentas ir antspaudas, kaip kad pranašo pasakyta. Taigi šitos nuostatos, šitos nesulaužomus taisyklės Dievo teisynų vardu, bučiuoju žodžio paveikslą, pasikliaudamas jo garbe ir palaimą. Iš tikrųjų, jei Dievas išteisina mus, kas išdrįs kaltinti anot apaštalų žodžių? Pasikliaudamas tuo, kas aiškiai išdėstyta, aš pargriautas stoviu ant kojų nugalėtas, lieku nugalėjęs, pasiklydęs, grįžtu į gyvenimo ratą, niekingiausias piktadarys įgyju viltį. Aš pasmertas mirt atsigaunu, aš paniekintas, palaimingas, aš pragaru suvedžiotas keliuosi į šviesą, aš prisirišęs prie žemės galvijas keliuosi į dangų. Aš vėl suvedžiotas į pakartotinį atgimimą. Aš nuodėmių slegiamas į pažadėtą į atilsį. Aš neišgydomų žaizdų ėdamas prie nemirtybės vaistų. Aš besispiriojantis laukinis prie susitaikymų žaslų. Aš klajoklis bastūnas, girdžiu jo šauksmą. Aš įžulus pasipūtelis, imu lenktis. Aš burnojantis budelis, meldžiu atleidimu. Visa tai per Jėzaus Kristaus malonę ir jo tėvų galingo bei neišreiškiamo vardą bei labdarą šventosios dvasios valia. Jų palaimintam vientisam dieviškumui priklauso galybė bei viešpatavimas, didybė ir amžinoji šlovė.